Kągi vyko šiokia tokia pertrauka žiūrovai, šiek tiek aš matau, kad mano vaizdo medžiaga ir mano balsas vos vos girdisi, taigi dabar labai susirūpinau savo visą kokybę, kaip čia dabar bus ir kaip čia yra. Ai ne, einame mes iš čia geriau. Lipam kopėčiam į viršų ir pažiūrėsime, ką ten rasime. Šiek tiek palikime šitą kanalizaciją ramybėje. Dar sugrįšime link jos, o dabar... užmiršau, reikia pasižiūrėti, kas čia yra. Na taip. Dabar net nežinau ir jaučiu net neis man pagarsinti savo kalbos, nes aš čia komentuoju tiesiogiai, tai negi vėl dabar reikės įrašinėti ir... Oho. Nu. Ne, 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 ne. Niekas manęs ne nužudys. Čia papuoliau iš šiokią tokią netvarką. Viskas. Gerai. Kas gerai baigėsi. Taip, susirinkame šovinius. Šiek tiek buvo strioko. Kągi čia mes turime varnos. Saugo kažką tais. Ką jūs čia saugote? Oho. Kas čia? Štai tenai nepasijėmiau vieną daiktą, nukritau. Ir nepasijėmiau. Taip besivartant galima ir oi, bet taip, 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 šaunu. Bloodstone, gerai, gavau, kasgi čia yra, nieko. Didelė teritorija, galima paklaidžiuti. Ir kągi, einame į vidų. Matau, nepavyko man. Nebūtina čia visą laiką jų šaudyti.
Ir dabar turėtų būti štai vienas tenai. Ar jau nebėra? Keista, kad jo nėra čia. Ai, štai kur jisai. Kągi sugrįžome mes į... Tiesiog į paviršių. Taip, dabar norėčiau sužinoti, ar apsimoka man įrašinėti žaidimą štai šitaip, kalbant tiesiogiai, ar geriau viską komentuoti, kaip visą laiką, kad komentuoju, tiesiog yra įrašas ir ant jo užrašyti savo balsą. Tada bent jau nereikės kalbėti ausis ištempusi, taigi žiūrovai, parašykite komentaruose. Kaip labiau norėtumėte, nes man svarbi jūsų nuomonė. Ir kągi mes čia turime, čia viršuje turėtų būti kažkoks daiktas, neatsimenu kas, štai. Daugiau patirties taškų. Gerai, man reikalinga patirtis, labai labai. Šūdas. Čia su jais prasidėti, nu gerai, reikėtų kažkaip, bet su dviem. Nu, vyruti, nežinau kaip čia bus. O, vaikeli. Nu. Ne, ne, ne. O, šūdas, ar jūs matėte, kas čia atsitiko? Štai taip būna. Ir neatsidariau sutrumpinimo. Taigi antras dublis. Tikrai aš nepaliksiu dabar viso šito. Taip, lengvai nuskuosiu pas tą priešą. Vėliau kokiu greičiu, kuris mane užvertė. Taip pačioje pradžioje. Nežinau, kaip čia dabar geriausiai padaryti, bet aš būsiu Batmanas dabar. Štai ką reiškia neatsargumas. Didelis neatsargumas, ką reiškia. Nelabai suprantu. Taip. Taip, taip, taip. Tiesiog prabėgti pro visur, pro viską. Visaip. Ir dabar galvoju, kaip čia. Oi. Ne, nu tikrai, aš nebeatsimenu kelio. Bet tai kokia nesąmonė, kai neatsimeni kelią. Kaip čia turi viskas gautis? Taigi čia mane suies gyva jie. Bet galbūt ne. Tiesiog reikia nešdintis.
ten, kur žinau, kad bus gerai. Svarbiausia atsidaryti praėjimą. Čia irgi neatsidariau. Niekur aš neatsidariau. Nesveikai, čia nesveikai gavosi. O, vaikeliai. Nu. Ne, nenoriu aš čia žūti. Ir žuvau. Eina šipti. Štai ką reiškia žiūrovai dabar dar kartą. Pasakysiu, neskubėkime. Ir viskas bus gerai. Bet dabar, ką aš galiu pasakyti? Mano 200 tūkstančių patirties taškų nuplaukė šuniui ant uodegos. Ar kur ten į dangų iškeliavo. O, dieve. Negaliu patikėti, kad štai taip gavosi. Nesąmonėlį. Štai tau ir lengvas žaidimas. Biškė esi neapdairus. Viskas. Ir čia dabar viskas gavosi tik per skubėjimą. Ne kitaip. Ir šitame žaidime tie, kas skuba, tie pralaimi. Viskas tuo pasakyta. Bet dabar pro šitas vietas aš prabėgsiu, aišku. Šauniai, bet pro kitas vietas nepatarčiau bėgti. Oi. Oi, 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 oi. Kągi, reikėtų atsikeršyti. Nesu aš dar toks. Tai matote ten tokį priešą su mėlynom akim? Jisai turi mano patirties taškus, bet tik tais tuos patirties taškus. Tik 5000. O tas milžinas turėjo. Na, nežinau. Jeigu jau vienas iki nepasėmė patirties taškų iš priešo. Ir jeigu dar kartą miršti, viskas prarandi tuos, kuriuos turėjai. Vienu žodžiu, jeigu miršti, turi iš to pačio priešo bėgti atsiimti taškus, nes jeigu dar kažkas pakeliui tave nužudys, tu juos prarasi. Taip atsitiko ir štai su manimi. Gerai, aš šiek tiek praeisiu pro šitą pusę. Einam pasikauti su tais vaikinais. Nagi. Atbėg. O, šūdas, nu bet čia ir pasidariau savo. Vilkeli tu vilkeli. Taigi gausi lupti taip, kad... Ha ha ha. Vau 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 vau. Vau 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 vau. Vaikai. Tai taip. O, dabar kitas paėmė mane. Kodėl tu griauži, aš nesuprantu. Labai skanus atrodo, ar ne? Štai matėte, kokie jie yra sunkus. Taigi, atsidūriau štai čia. Ir dabar žinau, kad galėsiu nueiti atsirakinti sutrumpinimą. Ir viskas bus gerai. Tai šitoje teritorijoje, ten toliau, bus galima nueiti pas pirmąjį bosą, bet dabar kol kas neinu, einu, atsirakinsiu, viską atsirakinsiu, kad tik galima atsirakinti.
tamsu kaip, nesakysiu to žodžio, tiesiog tamsu. Aš jau atmintinai žinau, kur yra kiekvienas priešas. Aha, away, away. Ne, nenoriu. Štai senukas. Atsiprašau. Senuk, kasgi čia parašyta? Šiek tiek istorijos. Kągi. Ateik, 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 ateik. Jei nepasisekė du sykius, tai pasiseks trečią kartą, tai tikrai. Ir mums pasisekė. Pagaliau žiūrovai radau vartelius. Pagaliau galėsiu ramiai atsikvėpti. Ir aš manau, kad čia aš šitoje vietoje ir pabaigsiu sekantį kartą. Keliausime pas pirmąjį žaidimo bosą. Taigi iki sekančių susitikimų.